Erebora? Jo, dabar man norisi, žinai, kur nors ten eiti. Ramiai pabūti, žinai, priešas yra tavo. Kantrybės džiaugtis mūsų gyvenimu. Noriu mūsų bendro gyvenimo tokio, kuris leistų man džiaugtis vedybiniu gyvenimu. Tiesiog vedybinis gyvenimas, daug kartuojam. Te padeda mums Dievas. Nu ir čia pagal domenų GDPR negaliu atskleisti tapatybės. Iš tikrųjų, skaitytų moteris, kitaip perskaitytų ir kitur akcentus uždėtų. Nesuosiu, tai sugadinta visą malonumą. Labai laiku įstraukiau cigaretės iš kišenės. Ieško kraštrefumą. Pelkių vanda būtų visai apsidžiaugus jūsų cigaretė, man atrodo. Jinai laukia. Tai tu manęs nelaukia? Aš dar tavęs nelauksiu, gerai aiškiasi. Tai labai jau greit grįžai. Reikiau kai vėjo. Per greitai. Va, kokie gražus pareina. Įspūdžiai dabar, įspūdžiai nieko, bet anksčiau buvo. Kai jana galo nuėjom, pažiūrėjom, kad mūsų mažai belikė. Galvojom, išskandinom. Iki kaklo buvo? Visas veiksmas patrimuotas. Iki mano kaklo. Nu, va, tik čia, nu, va, aš iki čia dairiau, bet ten jau vyrai buvo priekyje. Prieš laidą ten rinkdavos vėjai, ten durpėmis lodavo lapės, girdėjosi ten, ką tylėjai, gyvenimas buvo ten šlapės. Vasario naktį žvaigždėta, ten pempės pralėkdamos mojo, rugsėjį prarijusi pėdą, ten ūkdavo kuliamoji. La-ra-ri-ra-ra-ri-ra, la-ra-ri-ra-ra-ri-ra, la-ra-ri-ra-ra-ri-ra-ri-ra-ri-ra-ri-ra. Lik pusės paniręs į liūną, ten mėnuo kas mėnesį buvo, keleiviams ten būdavo liūdna, todėl ten keleivių nebuvo. Buvo dangus įsiterpęs, tarp tavo buvau ir būsiu, kamienais ten laipiojo kerpės, šakneliam ieškodamos mūsų. Laida ten rinkdavo svėjai, bet kartą nebuvo ten vėjo.
gyvenimas ėjo ten būti, beidamas.